trys. Taigi mes nagrinėjame spalvas bei formas ir pastebėjome, jog čia yra skirtingų spalvų ir dydžių skrituliai, tai yra juodi, balti, geltoni bei raudoni. Jie visi įkomponuoti vienas į kitą taip, jog sudaro kaip ir į akis panašias formas. Na, o vingiuotos linijos, baguotos linijos galėtų mums priminti žuvų kūnus, ar net užriesti trikampiai šalia akių galėtų priminti paukščių snapus, ar net paukščių galvas. Taip pat spalvų deriniai yra įdomus tuo, jog senovėje raudonos bei baltos spalvos kombinacija reiškia visą gyvenimą. O būtent šio darbo fonas yra raudonas, išmargintas mažais baltais taškeliais. Ir tai tikrai galėtų būti šio darbo kūrybinis sprendimas, nes pats autorius yra metapostmodernistas, o tiek metamodernizmui, tiek postmodernizmui yra svarbus gyvenimo bei būties kvestionavimas. Taip pat pastebėjome ir geltoną spalvą, kuri perteikia darną, šviesą ir brandą. Ir jeigu čia vaizduojama neršiančių žuvų ar kitų gyvūnų genčių susivienimas, tai galėtų reikšti bendruomenės ar genties darną, bendrystę ir ryšius. Taigi mūsų nuomonė, tiek mūsų nuomonė, šis darbas galėtų perteikti bendruomenės ryšius, brandą, žmonių grupės gyvenimą ir bendrystę. Antrasis darbas taip pat mes jau šiandien matome, tačiau irgi pavadysime jį trumpai apžvelgti. Tai laiko verpetai yra tikrai gan nestandartiškas abstrakčiosios tapybos pavyzdys. Menininkas panaudojo akrilą. Taip pat galima matyti įvairius simbolius, įvairias figūras, linijas, tiesias ir gana priešiškus spalvų balansus. Na, tačiau mano manimo vienas svarbiausių figūrų tai yra skrituliai. Jų yra gana daug, jie yra juodi, o jų viduryje yra dar mažesni balti skrituliukai. Mano manimo, būtent šie nutapyti skrituliai simbolizuoja, tarytum, jie atskiria žmogų nuo išorės, suteikia galbūt saugumo jausmą, pozityvumą, o tarytum visos negandos, visos nelaimės ir gal net priešiškumas lieka išorėje. Antrasis elementas, kuris taip pat yra labai svarbus, tai yra linijos. Linijos šiame kūrinyje yra taip pat dvejopas, vienos yra tiesios, aiškios ir griežtos, o kitos yra lenktos, tikrai nutapytos nedinamiškai ir galbūt tai gali parodyti dramatizmą, iracionalumą ir galbūt minčių įvairovę. Trečiasis nagrinėjimas elementas tai yra spalvų gamos. Spalvų gamos yra tikrai gana meistriškai sulietos į vieną visumą, nes yra panaudotos tiek šiltos spalvos, tiek šaltos. O kaip žinome, šiltos spalvos, tokios kaip raudona, geltona arba oranžinė, simbolizuoja šilumą, tačiau tuo pačiu metu galbūt ir kylanti priešiškumą. O šaltos spalvos, tokios kaip mėlyna, violetinė ir žalia, simbolizuoja ramybę, tačiau galbūt ir liūdesi ar panašius jausmus. Na, bet mano manimo, ketvirtas ir galbūt vienas svarbiausių elementų šiame kūrinyje yra pavadinimas. Jis iš tikrųjų gali tikrai būti suvokiamas skirtingai. Bet mano manimu, jis tiesiog siejasi su kūrinio nuotaika, su kūrinio emocijomis ir netgi gal pagrindinė mintime. Jo norima pabrėžti laiko, galbūt pačio žmogaus menkumą, trapumą ir gal netgi tiek laiko, tiek pačio gyvenimo, tuos nenuspėjamus laiko verpetus. Taigi galime teikti, jog šis kūrinys tikrai yra labai įdomus ir sudėtingai sukomponuotas ir jeigu norime jį suprasti, turime išnagrinėti tam tikrus simbolius, tam tikras figūras ir spalvas ir aišku pavadinimą. Taigi tiek apie šiuos du darbus, tikiuosi, buvo įdomu ir galbūt labai nesusipyrė mūsų nuomonės su pačiu autoriaus. Ja.